manau, pražudė, nu, aišku, pražudė mumi daug dalykų, bet esminis dalykas, kad prie plius dviejų mes realiai padarėm 5 klaidas tokias, kur, nu, ir čia šiais metais tas dalykas, žinot, kaip sakiau vyram, kad jauni būtų žaidėjai tą padarytų iš įkarščio, iš tokio įsigandimo kažkokio, kažkas tokio, tai pateisina, bet nu, mūsų ta komanda lyg tai patyrus ir mes tokias klaidas padarėm, plius 2 išsimetėm vieną jautą, kitą perėmė, trečią vėl perėmė. Nu, aš manau, tai tikrai nepaaiškinami dalykai, nes, nu, žaistų žmonės po kaip būdavo 35 minutės, dabar šiandien vis tiek visi, va čia vien Gicevičius 33 žaidėjo, visi 25, 26, taip pat tokį, nu, vis tiek gali įsižaist. Ir kitas dalykas, aišku, nu, mes su tokiu pataikymu negalim laimėti. Su tokiu pataikymu, kur mes pirmą pusę, nu, visiškai visi laisvi metė. Visiškai. Tai paskui jau kažkiek susistatė žaidimas ir vėl varžovai žino mūsų bėdą. 1-5 pradeda keistis. Ir jeigu neužtaikom, kai buvo Grantas užtaikė tuos metimus, kai mes žaidėm čia su Nevėžiu žaidėm ir su Dzūkija, ir kaip ir viskas gerai. Bet jeigu neužtaikom, neįmetam kamulio, kamuolys nevaikšto, vėl mums problemos. Mums problemos. Nu ir trečias dalykas, nu, 17 kamuolių po savo krepšiu. Tai, kaip sakant, aš vieno nesuprantu. Tai aš manau, tai čia, kad jie daugiau norėjo laimėti, nes mes žaidžiam su Lietuvos Rytu, mes, man atrodo, apylygiai ar net laimėjom 2 kamuoliais, gerai neatsimenu. Vis tiek yra ir aukštų ten žmonių, ir vis tiek fiziškumas tikrai neblogesnis už Lietuvos Ryto. Mes sugebėm lygiai. Bet šiandien mes kažko tai to dalyko nesugebėjom kažkur. Aš manau, kad kažkur kažkas truputį patinginiavo, kažką, aišku, jie čia antrą pusę 37, po pirmo 54 gal procentai jų buvo tritaškių, tikrai neblogai žaidė Utena šiandien, tikrai neblogai, gynyboj keitėsi, padėjo ir mes buvo tikrai neblogų momentų, bet aš manau, kad mums labiausiai pražudė tos klaidos, tos tie 6 ar 8 taškai iš eilės, kur labai sunku atsities. Labai sunku atsities, tada reikia jau. O mes ir paskutinis dalykas, ką mes, kai jie pradėjo tolt, mes kai visą laiką pradėjom ne komandiškai atsilošinėti, o po vieną. Žaidžiam, vienas metė tritaškį, kitas metė tritaškį. Va čia sakau, čia yra mūsų bėda ir nežinau. Ta tikrai komanda gali žaisti ir tikrai neblogai turim ir taip, bet aš net nežinau ką. Aišku, aš žinau, daug dalykų žinau ir ne tik nesinori žinot. Čia šnekėti viską, bet taip, turim mes daug problemų kai kur ir ne vieną problemą, bet žinot, bet aš sakau, kad paprastas dalykas, Gecevičius praeitų iš tos rungtynės 11-0. Nu tai jeigu jisai tiek prameta, mums tikrai prabanga yra. Nes jis vis tiek tas yra žmogus, kuris pataikyt gali. Nežinau. 27 mestos baudos, o aštrumo polime bent jau vieną taip buvo užtikti. Nu, aš manau, kad mes bandėm ir įmestą kamuolį vidų broliam ten. Nežinau. Suprantate, jeigu atvirai, tai aš jums pasakysiu, gale mes buvom sutarę žaist tokius dalykus paprastus. Vat aš jiems sakiau vyrams, sakau, nu kaip keista, nu vyrai, sakau, nu kas yra. Taigi sutarėm paprastą dalyką, iš 1-2 epizodų atiduodi kamuolį, numetėj ten. Ir tada jeigu neįmetėm, nepataikėm, treneris yra kaltas. Mes to nepadarom. Vat kaip, tai vienas žmogus netidavė kamuolį, tai kitas nusileido. Aš nežinau, nuovargį sakau, vat visą laiką ant to nuovargio, žinot. Suvarai, tai aš galiu vieną ant tik tai broliui pasakyti, pavyzdžiui, Dariušas, kuris 29 minutės, kuris, nu, bet kiti vis tiek fiziškumą da, turi. Bet, nu, nežinau, žinau. Tikrai nežinau, labai, kaip sakant, labai kažkaip, nu, tikėjausi, kad mes tikrai šitos rungtynės galim laimėti ir mes tikrai galėjom laimėti. Tikrai, bet, sakau, tos trys pradžioj, mes tos trys klaidos, paskui polimetas ir ką, ir praleisti tritaškiai. Vat jie paprasčiausia šiandien jie užtaikė, mes nepataikė. Rantat.
Vitalijus Kozys šiandien dar nežaidė, koks... Ne, nu tai matot, jisai vaikis nu jis dviejose treniruotėse. Ir žinot, jeigu, gal, nu, dabar esmė galėjau, kai pralošinėjo vaiką jau tą minutę išleis, nu, bet vis tiek, kam? Aš manau, vis tiek, nu, prie tokio žaidimo kažkiek tai jis vis tiek su savo ta energija kažkiek mums galės padėti vis tiek. Aišku, sunku iš karto, kaip sakant, iš nacionalinės ateiti į tą LKL, bet sakau, kaip, nežinau, ir tų derinių, aš manau, kažkai. Sakau, nu, trūksta visko trūksta. Pažiūrėkit, va, ir Labuckas po lygos, atrodo, 24 minutės, va, viskas, nu, trūksta, 4 taškeliai, visų. Vitenis Lipkevičius, 3 taškai, 5 klaidos. Va, suprantat, tų žmonių trūksta, jie, nu, o realiai jie tikrai sužaidė neblogai, aš ir, va, žiūrėkit, ir Runkauskas, ir Gabinas, ir Zacharovas, ir tas, ir Bičkauskas, nu, visi sužaidė, tai tikrai, va, tokias, galiu pasakyti, solidžias rungtynės. Tikrai gerai vaikščiojo kamuolys, įsimesdavo, pagal derinį matydavosi, mes kažkur rizikavom, nu, pasisekė. Aš manau, gal ir yra tikimybė. Aš nežinau, kaip čia mes spręsim, nežinau, čia reikia mums visiems šnekėti, ar mums reikia dasipaikti rungtynės, tai yra čempionatą taip, kaip yra, ar da, bandytis, kaip sakant, kovot. Nežinau, čia labai sunki situacija tokia, nu, nežinau, kaip čia elgtis net, nu, tikrai žinau, nu, kelias priežastis, kur ta komanda pridėtų tikrai kokia, net nebejoju, 20%, tai mažiausia į priekį. Tikrai, prie, sakau, nesinori nieko šnekėti, yra kaip yra, nu, ką padarys, čia nesinori, reikia, žinot, kritikuoti žaidėjų, reikia pasižiūrėti, kaip sakant, pralaimi, tai pralaimi treneris. Kažkas blogai padaryta, kažkas blogai nustatyta, derinys blogas, viena žodžia. Laimėti visada yra smagu, labai geras jausmas, bet aš manau vis tiek, vyrai įsiklausė, ką mes turim padaryti iš tikro. Mes negalime puolimo komandai, puolinčiai komandai, ką mes padarėme su Pasvaliu, sakykime, kur taip praėjom šalia rungtynių, tai šiandien to visiškai nebuvo. Šiandien mes, nu, net pagal, kaip sako, skaičiai nemeluoja, statistika nemeluoja. Jie pataikė 5 tritaškus, kai jie vidutiniškai įmeta 11 per rungtynės. Tai reiškia, mes darbą savo atlikom tikrai teisingą. Tai vat vienas pagrindinių faktorių, aišku, buvo gynyba ir mes šiandien akcentavau, kad tai rungtynės, kaip yra atkrintamųjų, tai play-offai. Sakau, vyrai šiandien play-offai ir niekas kitas, pasižiūrėsim, kaip mes atrodysim. Nes, nu, kalbant apie Prienus, aišku, Virgis sukomplektavo galingą komandą, su tiek patirties ir ką ten kalbėti iš tikro. Tikrai, jiem gal ten truputėlį dar vis nesiseka gal atrasti savo to žaidimo braižo, bet jie polime tikrai galingi. Nors mane jie šiandien tikrai maloniai nustebino, kaip jie gynis. Matėsi, kad jiem irgi buvo svarbios šitos rungtynės, jie tiesiog, na, ir Martynas Gecevičius, kuris nepasižymis, tikrai dirbo puikiai. Tai nebuvo mums lengva pelnyti tuos taškus iš tikro. Tai tiek truputėlį gal tik tai va taip į statistiką pažiūrėjo, eiktų savo, mes tik 13 baudų metėje 27. Tai tokių, nu, nepatiko man tokie dalykai, kai kurie teisėjo iš tikro gerai, bendrai toks, nu, bendras vaizdas geras, bet tikrai pigios pražangos buvo šiltamos. Tikrai, absoliučiai. Tai ne Eurolygos, mes vis tiek turim, nu, povelnių, nu, kiekgi galima čia kartoti. Mes turim lygiuotis į Žalgirį, kaip tenai mušasi vyrai. Ten laksto tokie visi volkupai ar ten žaidėjas tokie su Halkai, kaip sakant, tai tenai tokių, nu, ten nėra tokių pražangų tiesiog. Ten kažkas pasitampo, kažkas ten surėkė ir pražangėlė. Tai, nu, kažkaip tai norėtųsi, va, tokių dalykų, sakau, teisėjimas buvo geras, bet va, tas va, momentas, tai erzina kartais, tos pigios pražangos kažkur, tai, nu, tiesiog. Tai, va, kažkas tiek. Lūžis įvyko, kai pradėjo atimti kamuolius po varžovų, ar tai jau šiandien net 17 puolime kovoti? Tai šitą mes žinojom nuo pradžios rungtynių, kad Prienai silpnokai kontroliuoja šitą lentą, tai mes šitą darėme. Tai
tikrai ne ten. Lūžis įvyko, kai mes galbūt pakeitėm gynybos sistemą, jie nesureagavo. Nes jie buvo pripratę prie mūsų to keitimos ir jau grįžinėjo į ritmą, tai galbūt jie nesureagavo, jie galvojo, kad mes toliau ginsimėms ir jie užstrigo, jie sustojo, jiems nebepavyko niekas, nei vidų įmesti Lavrinovičiam ant to vadinamo mismečio, nei sužaisti viršuje metikam. Tai taip, kažkur tai taip. O mes iš tikrųjų savo ritmu važiavom, o nu, jos užgaudėm gynybą iš tikrųjų. Šiandien tikrai pavyko planas ir džiaugiuosi už vyrus, kur koncentracija buvo nuostabi. Tikrai netokia, kai buvo pastarasis dvi rungtynės, kur pralaimėjom. Kad ir su dzūkais, liktai po pratesimo, bet vis tiek nebuvo to tokio atsidavimo. Devotion nebuvo. Martinas Gebenas žaidė geras rungtynės, tačiau lemiamų momentų pasitikėjote Vaidu Čepukaičiu, čia galbūt susijęs tomis gynybomis. Taip, grinai taip. Tik tai todėl. Martinas puikias rungtynės turėjo, bet vis dėlto man yra svarbiau ne kaip Martinas atrodys po rungtynių, bet kaip atrodys komandos nuotaika, ar mes laimėsim ar pralaimėsim. Tai aš vardant pergalės, man galėjo jis ir 100 taškų prieš tai būti metas. Jeigu tuo metu žmonės žaidžia 5 tukas tas ir jie gerai žaidžia, man tikrai nereikėjo ardyti tos emocijos geros ir jausmo. O Vaidas tikrai šiandien labai, labai stipriai prisidėjo prie pergalės, labai stipriai, buvo labai svarbus žmogus šiandien. Nežinau, gal draugė išvažiavo į Ameriką, kas čia buvo šiaus darbas. Martinas, taip, jis įrodinėja, kad jisai eina į priekį ir nesustoja. Vaikinas labai nori žaisti aukščiausiam lygyje ir jis tikrai gali, bet dar kokie metai Utenoje pažaistų, tai būtų tada jau tikrai galėtų eiti į Eurolygą grįžti. Ne, geras vyras, tikrai gerai žaidžia ir dabar gerą formą demonstruoja. Džiugiuosi už jį. Radzevičius, antroje rungtynių pusėje lyg ir buvo tas žmogus, kuris labai davė teigiamą impulsą taip pat? Taip. Gytis toks buvo tas juodas arkliukas, kuris išėjo pirmą kartą, žiūriu, toks kažkoks pasimetęs truputėlį. Nu, ne tai, kad dreba, bet kažko tai, ne tai, kad jaudinasi, bet neįsipaišo į tą paveikslėlį mūsų. Ir prarado kamulį čia kažkur tai gynyboje toks, jaučiasi, kad ne. Ir buvo klausimas, ar jį leisti, ar jį neleisti, ar duoti jam dar šansą, nes tikrai buvo žaidžiančių neblogai žaidėjų. Tai bet man smagu, kad ir aš kaip treneris nepabijojau jam, daviau antrą galimybę ir jis parodė, kad jisai yra tikrai su charakteriu vyras. Tai labai džiaugiuosi už jį, kad jisai ten lemiamų momentų nesulūžo, nebijo, ir kamulį pasiėmė, ir pataikė perimetrą metimą. Tikrai geras vaikas augo. Ačiū.